Sveiki, su jums Sveginsiu Švisteris, mes šiandien žaidžiame GTA 5. Jo, aš niekada nesu žaidęs GTA 5. Tai va, pay attention, sakė, nu gerai. Kas vyksta? Aš čia banko apiplėšime. Wow. Ok. Reikia nueiti iki kažkokio gardo, nu žiūrim. Wow, jau krūvini. Auč. Kas vyksta? Aha, gerai. Ką mes darom? Mums reikia juos suvaryti į šitą kambarį? Jo, logiška. Tai va, esame kažkokioj... Tumai vietoj. Pala, man reikia... Wow, čia bus smagu. Detonate. Kažką susprogdinsim toje. Turbūt banką. Pla, kodėl aš paskambinau, jeigu čia yra sulaikmačio bomba. Kokį velnį man tada reikia paskambinti. Nežinau. Nesvarbu. Nu ką. Jeigu darom, tai darom. Parodykit pinigus. Lietai. Nu, aš iš karto bėgu. Ok. Dūmų yra, bet išgyvensim gal. Daug. Tikiu. Reikia viską greitai susirinkti. Ar čia aš viską susirinkau? Viską? Tik tiek turėjo? Mesgi banką apiplėšiau. Aš šiaip gal čia yra visai nemaža suma. Oho, oho. Jis pamatė mano veidą, jis mane prisimins. Man atrodo, jisai mirstuoj. Taip, dabar man reikia pakeisti. Kaip man pakeisti? Kaip man pakeisti kitą ava? Left alt. Nu, davai, einam pas tave. Ir, ką, man nušauti, sakai, tiesi veidą. Tebūnie. Visai normaliai. Nu, pirmas kilas nepraėjo net 5 minutės. Tai va. Reikia pasislėpti, nes tuoj ateisiu policiją. Ai ne, mes... Šiek tiek pasigarsinu žaidimą. Tuojau kažkas čia bus bum. Bum. Nu, būčiau nepasislėpęs, tikrai kokia nors nuolža man į akį būtų pataikius. Ajajai. Nu, jungiam šitą garažą, kad galėtumėm pro jį praeiti. O, velnius. Einam čia. Bum. Velnius. Ko, nu, pasilenkia. Bum. Tu savas. Tik čia. Ateik, sakau. Mes čia truputėlį. Kas vyksta? Pasislėpėm, jaučiu už čia. Tik čia. Į ranką pasirodyk. Headshotas. Velnias. Headshotas. Reikia į priekį eit. Kas vyksta? Kas čia daros? Nu, ta prasme, mes turbūt žiauriai. Nu, velnias, nejudėk. Aš noriu te nušauti. Turbūt labai didelį prašymą. Iš tavęs. Prašau. Nežinau. Tu dar gyvas? Galėjai pasislėpti, tiesiog būčiau bent nenušovęs. Jūs visai, wow, pasislėpė, jūs jokaujat. Paklausė manęs. Bet po to išlindo, tai vis tiek, nu. Ką, nebuvo tai darbo aprašyme? Pala, kur yra tas mūsų ten toli, okei? Okay. Ateik čia. Jeigu jo nebus, tai kažkas bus mums blogai. Taigi pilo mašinų. Nors, ne, nors galbūt jos turi GPS ar kažką tokio. Jis važiuoja. Ai, nu gal viskas čia ir normaliai. Gerai, pabandom lipti, pažiūrėsim, kas bus toliau. Aš noriu tiesiog dabar su tais pinigais pabėgti, dingti ir kad manęs niekas nesusektų. Būtų pats geriausias realiai. Būdas pradėti naują gyvenimą. Oho. Jie pasivijo mus. Šitą tai žinau, čia Trevoras. Bet šiaip aš GTA 5 istorijas visiškai nesu
žaidęs. Nu gal šitą misiją buvau kad nors pradėjęs žaisti, kad galėčiau jo online patekti, bet šiaip ne. Jo, apsiši galvą. Wow. Man kaip gražiai į bedą įvažiavo policija. O, pala, aš jį vairuoju. Wow, oho. Net pasimečiau. Nesimaišyk. O kojom. Pala. Mes turim pravažiuoti anksčiau negu šitas traukinys. O, wow. Pala. Pravažiam, atrodo, pervažą. Tai jau nebebus problemos. Ką? Okei, okay, einam čia. Vėlės. Man reikia greičiau. Gazuok. Vėlės, nespėjau. Ar spėjau? Wow. Nu, šitą mašiną, man atrodo, daugiau nebevažiuos. Wow. Smagus pasivažinėjimas. Mes turim planą? Kol kas tai nebuvo labai panašu, ką mes turėjom planą, kažkaip labai viskas vyko per daug staigiai, per daug greitai ir per daug netikėtai. Kur tas chopper, arba malūnsnarglis ar kažkas to, wow, snaiperis, aš galvojau, kad čia draugas. Bredai bus viskas gerai. Ir jį. Nušovė. Velneva. Truputėlį nesiseka man čia. Ateikit čia dabar. Bum. Kas dar nori mirti? Iškištkit galvas. Kur man eiti? Šiaip man atrodo reikia viską... Pirmas dalykas turbūt reiktų pasirūpinti, kad manęs niekas nesektų. Vienas. Per daug jūsų... Wow, sprokso gerai. Kažkas čeržerius paplantino, puiku. fuck you. Oh. Ateina. Tiksliau, atvažiuoju daugiau. Blogai. Ar mes pagaliau pabėgsim nuo visų? Kas tik hostidžą pasijėmiau. Nu gerai, paleidau. Galbūt aš nesu toks šunsnukis, kaip atrodo man. Ką padarysi? Kol kas? Tikiuosi, kad pabėgau. Ir manęs niekas nesuseks. Būtų smagu. Su tiek pinigų. Gerai, kad ten juos esu sprašauti anksčiau. Nereikės taip smarkiai dalinti su jais. Aš tikiuosi, kad aš visus 100% pinigus iš karto pasiėmiau savo į kišenę, kad po to vėliau būtų galima pasidalinti. O ne, kažkas numirė. Numirė tai numirė. Kokios mano bėdos? Reikia eit kažką įdomaus veikti, o ne laidotuvės čia. Renkti ir žiūrėti, kaip čia miršta, arba sielos eina į dangų, nežinau, vienu žodžiu, neįdomu. Bai, užsirūkykim. Gerai, nebeįdomu. GTA 5. Dabar muzikėlės trūksta labai. Muzikėlės negirdžiu. Bet jos trūksta. Tai jo, žinau, kad čia GTA 5. Einam. Gerai. Labas. Kaip gyvenimas? Jamesas, mano sūnus. Ar jis geras vaikas? Okay. Smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? Labai įdomi terapija. Įsipasakojam. Kau dar taip smarkiai įsipasakosim, kad net mūsų policija suseks ir suims. Pasigyrė. And you consider them achievements. These were the opportunities I had. Aha. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right.
Michael, nu tai ką. End of the road. Useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. Aš labai abejoju, kad ir šitas terapeutas, ne, jo, terapeutas, kur su kuriuo tu šneki, labai, nežinau, tu jam rapė. Well, I think that's all we have. Kaip ir sakiau, tikrinasi laikrodį, pasibaigė šitą sesiją, pokalbio, terapijos ar kažkas tokio. Eik pro duris. Nuostabu. Mhm. Pripras prie to. Gerai. Oho, kokia skulptūra. Mhm. Tai va. Gražus miestas. Chihuahua hot dogs. Nepatinka man šitas. Gerai. Ypač kai turiu savo šunį, kuris yra Chihuahua. Gerai, nu tai ką. O, wow, nu žiūrėk. Vos panų nepertrinkiai. Čia kačialinasi čiuvai. Kako? Šuo. Palaidas bėgioja. Puikus miestas. Aha. Taip va. Policininkui nepatinka šitas bomžas. Nu, gal jis šiandien ne bomžas, gal jis tiesiog girtas ir viskas. Ir priekabauja. Prie ko nors. Mhm. Nu, kas vyksta? Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, won't you come on? Actually, yeah. It's that house right there, with the yellow stairs. O, persigalau, visgi žinau, kur yra tas kažkoksai namas, kurio jie klausia. Ką? Man atrodo, čia toj truputėlį naujas apiplėšimas bus. Legit. Oh yeah, I forgot, huh? 401k's, tax returns and all. Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Rimti žodžiai. Slanging dope and throwing up gang signs? Aha. Išspręskit visus jūsų čia ginčius, mes galim palaukti. Tikrai mums labai įdomu žiūrėti, kaip jūs čia ginčiatės. Eik į priekį. Nu ką dabar? Reikia kuo mažiau garsų skleisti, o aš bėgu čia. Wow. Plame šitas mašinas suoksime. Ką? Come to daddy? Raudona balta. Eimam balta. Koks skirtumas? Įskaičiau balta, bus gerai balta. Ars. Raudonos ratai gražisti. Aš galiu užsitraukti ten tą stogą ir vėl užsidėti ir išsitraukti. Nu jo, normalu. Oi, nenoriu sudaužyti. Truputėlį per daug brangi mašina, kad sudaužyčiau. Nice and slow, wow. Vos nenučiažiau nuo kelio. Jo, aš jau tai supratau. Sako, kad atsargiai važiuok, nes sudaužyk, nes bus blogai. O velnes, ką tik sakiau? Ne, pasitraukai, man visur pirmenybė. Pasitrauk motociklė, čia tavo kaltė, kad tu važiuoji man po kojom, po ratais, ne kojom. Gerai. Dar vienas po galais. Na, tos būdelės turbūt niekas nepasiges. Gerai. Reikia nepasimest. Ar man viskas gerai? Man viskas tiesiog nuostabu. Ką? Kas čia per žali? Čia mes
Ai, mes čia turbūt įsibrojom kažkokį spektaklį arba vaidinimą ar dar kažką. Puiku. Screw you too. Ja, mes čia dabar susiginčysim, toj susipyksim ir po to dar susimušim. Aš labai laukiu šio žaidimo kulminacijos. Ojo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 j
Normaliai. Left, ok. Į kairę. Gerai, puiku. O, dar kairiau. Tu biški prieš eismą važiuoji. Mane vairavimo mokykloje mokė, kad blogai važiuoti prieš eismą. Ojojojoj, partrenkiau žmogų. Sakė irgi, nepartrenkit žmonių, tai bus tikrai blogai. Gerai, nesvarbu. Mums dabar reikia nuvažiuoti. Parking line'as, čia kažkokis yra. O, wow. Tu biški žiūrėk, kas važiuoja šalia tavęs. Man atrodo, čia ne viena aš blogai važiuoju. Nu, kaip, nežinau kas. Koks autistas. Bet ir botai, šitie. Wow! Man patinka. Kur mes iš tiesų važiuom? A, galbūt jau atvažiavom. Nes katinas. Tai daug ką leidžia suprast. Susipykit, jo. Aha. Oh shit, the one time. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever you explain that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit my ass. Pla, tu juokauji? Pla, čia nėra pravažiavimo, tik tai į tą pusę. Man reikia pabėgti nuo policijos. Puiku. Gerai, šito nenudaužiau. Bet, pla. Atsiprašau, aš nieko nenoriu su jumis. Tu trenki į mane užpakalį? Trenkčiau atgal, jeigu man nereiktų šitą mašiną saugoti. Tai jau apdaužyti ar taip smarkiai, tai... Nežinau. Tiesiog pabandom pabėgti nuo policijos. Ir va tada galėsim ramiai... Na... Grįžti ten, kur mums reikia. Aš labai greit važiuoju, kaip vėjas lėkiu. Kaip žaibas makvi... O, dieve, ką tik nostalgiją užpuolė. Pala, mane pasivijo? Kurmi? Aš, pala. Mane nervuoja, kad jie biškiai taip greitai papuskui mane važiuoja. Čia biškiai negerai. Svarbu dabar, kad atsiplėščiau kaip nors nuo jų. Ar kur nors palys reikia, ar dar kažkur. Nes čia visgi mentai paprasti. Ką jį man padarys, jeigu kur nors nuvažiuosiu už jų matymo lauko ar dar kažką. Svarbiausia, neįlėkti dar vieną policininką. Tada bus su blogai. Gerai, jis, man atrodo, mane vėl pamatė. Kelias, kaip taip užkitas su mane važiuot. Oi. Čia jūs nieko nematėte. Priešais policija. Šito medžio net nežiūrėjau, aš minime pavažiuoju. Žiūriu, kad manęs tik tais nesusektų. Aš labai nenoriu, kad manęs susektų. Žiūrėkit, gal čia visai galima laisvai pasislėpti. Mašina apdaužyta. Jo, bet galbūt jau galime kaip nors manęs nebegaudyti. Labai prašau. Yes, ačiū. Labai ačiū. Turim beveik tais 2 km iki kažkur nuvažiuoti. Ir viskas bus labai gerai. Ne taip jau ir toli. Sitrauk. Ajajajajai. Aš, man reikia priprasti dar kaip važiuoti su šitą mašiną per greitą maninai. Senai, kad tą žaidimą žaidžiau. Paskutinį kartą turbūt San Andreasą normaliai taip žaidžiau. Ir vienintelis turbūt GTA žaidimas, kurį perėjau. Jo. Tai va. Reikia šiek tiek pasivyti. Jau 900 metrų liko. O, davai. Davai. Truputėlį.
Ai, tau kažkas nepatinka. Aš čia pagrindinis veikėjas. Visam šitam žaidime. Man viskas svarbiausia. Ir nežinau, jūs, kad ir sudaužys jūs mašinas. Man nusiš šiek atsiprašant. Nors neatsiprašant. Gerai, nu ką, mes esame... Partuviai! Jau kažkas apie rasizmą kalba. Jo, puiku. Nu. Puiku. Tiesiog puiku. Pats puikiausias... Nežinau, atsišaudimas. Galbūt taip galima pasakyti. Nu čia kažkoks dileris jau. Savas. Šaipomės iš pirkėjo. Man atrodo, taip neturėtų būti parduotuvėse. Money isn't an issue. This is the best part. Why is this when he real to me and he gonna get all this full money? Why is this? Look, man, I gotta go. Gerai. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you. Tu varai į namus? Labai puiku. Labai gerai. Are you sure you are man enough? Take the wheel. Pala, man dabar reikia į kitą mašiną lipti. Tai aš ją sudaužėdam biškį, tai nieko tokio. Čia yra mano mašina. Negalėčiau pasakyti, kad jis labai blogai atrodo. Nulipti greičiau. Gerai, nu... Taip, ne. Važiuojam namo! Ai, ne, man pirma reikia į Franklino namus nuvažiuoti. Kurie yra labai šiaip arti. Tu šiaip galėjai nueiti. Nors ne, nu truputėlį vaikščiamo būtų. Ypač jeigu labai lėtai eitam. Ką galim pro čia? Elnes, pasidariu ilgesnį kelią. Galiu čia praskipinti. Čia jau galiu tikrai praskipinti. Savas kartais pasidarau didesnį kelią, važiuodamas būtent tokioj durnoj vietoj. Pala. Ai, čia pala, namai. Nesupratau, čia mano ar ne mano namai. Ir ką? Galim išlipti. Oh, nigga don't hate me cuz I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha call your dog ass if she ever stop fucking with that surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. What? Ką man dabar reikia? Nuvažiuoti į kažkokią kirpyklą ir apsikirpti. Oh, we living on top of each other and it ain't right. Labas. Ai. Eik iš čia. Čia turbūt mano mama. Ir jis sako, eik iš čia. Puiku. Puikus elgesys namie. Bendravimas. Komunikacija su tėvais. Čia aš galiu įsisaugoti progresą pamiegodamas. Puiku. Labai gerai. Man atrodo, man to prireiks. Waste. Gerai. Mums ko dabar reikia? Tai apsikirpti ir, aišku, pasiuostyti savo pažiūrį, nes akivaizdžiai šitam va čiui labai patinka jo pažastų kvapas. Gerai, kur dabar aš galėčiau rasti durną kirpyklą? La. Franklin and Lamar. Ką man toliau reikia daryti? Aha. Puiku, tvarkoj, nesvarbu. Čia mano mašina turėtų būti. Pasiimam ją. Ir ką. Puiki muzika. Gal mes jai galėtumėm išjungti. Ne, nežinau ar aš noriu tas. Mums visų pirma reikia labai nuvažiuoti, pažiūrėti, ar mes galime apsikirpti. Ar pirkėjo, norėjau sakyti, kirpėjo laisą. Nu gerai, labas. Ojojoj, įsukau biškelį.
į blogą juostą. Tai va, kur yra čia kirpykla? Kažkur čia. Va, puiku. Einam apsikirpsim. Noriu susirasti gerą šukuosinę kokią nors. Ja pasidaryti ir galbūt tada mano socialinis gyvenimas pagerės. Nežinau. Reikia tikėtis. Galbūt. Netyčia. Pais. Prisės, sakai, ne? Nu, prie kurio aš jau. Davai, bula. Galiu ant šitos kėdės atsisės. Jo, gerai. Ką aš turiu įsivaizdavęs? Nežinau, ką turiu pasiūlyt. Mūsų kol kas nereikia ir barzdos. Ką žinau. Šitame šukuosinę galima gauti dikai. Pasijėmam. Šitą šukuosinę bus pati puikiausia. Ta prasme, iš trumpų plaukų padarė didelius plaukus. Man tinka. Puiku. Gerai, tai ką dabar? Galbūt galim... Žinau, pradėti... kažkokį... biznį ar kažką tokio. Važiuoti galbūt į tą S raidę. Pala, tabas. Ne tabas. Mums reikia čia nuvažiuoti. Nu, pala. Bum, kaip čia padėti su... Va, gerai. Aš šito norėjau. Snoop Dogas. Man biškeli šitas radijas nepatinka. Davai. Išjungiam visą radiją. Va, vėlės pražiūpsau. Nu, kaip mane nervuoja. Stuntman. Prašau. O, pataikiau. Labai gerai. Reikės, man atrodo, kažkaip išsijungti iš viso tą radiją. Nes... visokie Snoop Dogai, kai pradeda groti. Iš, nežinau, prieš 10 metų populiarios dainos, tai nežinau, galbūt tikrai nėra labai super gerai. Ar copyright'ą turbūt gausiu. Velnes. Tai va. Nu ką tu darai, aš noriu čia sukti. Ne, šiaip jisai gerai daro, aš čia blogai darau. Ką man reikia daryti? Čia ateiti. Gerai, einam pas tave. But, galbūt vien kažkas bus įdomaus. Nežinau. Vėl kokį nors rasistą. Sutiksim. Jo. Mes tik tais biznio partneriai, nežinau, dirbame tik tais kartu. Tai... nemanau, kad esam labai puikus draugai. O! Aš esu mėnesio darbuotojas. Puiku. Your nephew Sacha with the switch. Look man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like reikia judėti į priekį savo gyvenime. I tell you what, my boy. You tell me exactly what you want and I will very carefully explain to you why it cannot be. Today is repossessing vehicles. Maždaug pasakyti jam, ką aš noriu pasiekti savo gyvenime, o jis pasakys man, kodėl tai neįmanoma. Labai puikus, na. Nežinau. Palaikymas manęs, vaikus. Labos, knock knock. O-o. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Oh, nah. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm man patinka. You mean fuck this employee of the month shit, dabar jisai susinervavo, kad aš laimėjau ten tą medalį mėnesio darbuotojo, ne medalį ar pagarą, nežinau, nesvarbu. O ne jisai. Maybe next month, huh? Oi. I mean, what about today? I demand a retrial. Today is just a bike. Hasn't made the payment at all. Some kid. Kaip pasakyt? Nežinau. Labai smagu. Kol kas nežinau, kas vyksta, bet ką padarysi. Mums tiesiog reikia kaip nors. Dirbti turbūt labai puikiai, labai gerai. Ir jeigu pasiseks, turėtumėm laimėti ir kitą mėnesį tą mėnesio darbuotoją. Jeigu irgi puikiai dirbs, tada man bus sunkiau, nes... paprasčiausiai bus daugiau konkurencijos, nes... ką žinau.
with the tattoo on his face and shit. Aha. Fuck, homie. I don't want gerai. No bullshit here, all right? Varom greičiau. Kur mums reikia? Mes ne pavaso, ne? Aš galiu pro čia pravažiuot. Man atrodo, aš kvailą padariau. Wow, matėt? Cinematic! Pala, oi. Truputėlį subraižiau mašiną ir stand-jumpą suklydau. Nu, nesuklydau, bet suklinsau, nes turėjau gražiai nusileisti. Nesubraižyt mašinos. Nu, ką šia per šiukšlinę važiuoja dabar? Trukdo man važiuot. Eismas. Nes man atrodo, šia didžiausias eismo kamštis ar kliūtis, nežinau net kaip pasakyti. Nu ką. Tai va, privažiavom. Čia, puiku. Kas vyksta? Ką, kur? O, man reikės perlipti šitą tvorą, puiku. Įdomu, kas čia dabar. Aš esu beginklis pilietis. Antrodo, aš norėjau susimušti su juo, bet jisai net nepastovė ant kojų, tai nepaeis nieko. Gerai, labas. Sveiki. Biač. Jo, puiku tiesiog, nu, kažkas jau mus nužiūrinėja. Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass? No. Chill. No, babe, chill tiesiog. Shit, we in Vespucci Beach. We on the wrong side of Vespucci Beach. Aha. You should know a block makes a difference. Hey, hold up. Kas vyksta? Ką, čia? Man reikia atidaryti garažus? Kas čia? Neperšinoma lemenė, kažkas tokio. Ar šitą garažą atidaryk? Nomu, kas čia? Eik, tu sako, kokia sofa. Nu, tai ką, bus... Jaučiu tada šitam garažą, šitas didžiausias, jaučiu reikėjo pradėti nuo jo tikrinti. Nu, čia jau kitas kacinas, tai aišku, kad bus. Kažkas jau matau ateina tenais už nugaras. Hola, amigos. Hola. Kas vyksta? Buvo, jisai ginkluotas buvo. Aš nebuvau, kaip suprast. O, žiūrėk. Davai, duok. Duok tu man... Suknis tą pistoletą, gerai. Aha, headshotas. Nu, gal ne headshotas. Jo, ble, pui, mirk. Čia reikia susikaupčiai. Jūsų dar čia truputėlį daug. Wow, tu jokauji? Pla, ką, ar jis sakė, I have a family? Ha, kas dar nori mirti? Čia dar viršui? Nebūsi tu tuoj gyvas. Ko tu čia darai? O, Denis. Dar tu gyvas? Ne gyvas. Įsitikinau. Puiku, nu gerai. Fenės, tas dabar turdas. Motociklininkas ar kažkas tokio. Reikės dabar jį gaudyt. Kaip? Lievai. Nu, lip. Aš tik prašau tavęs to. Tu nori gauti pinigų, aš irgi noriu. Ateik čia, venas. Durnas sulpas užaugo. Dar kartas sulpas. Nieko tokio, mes turėtumėm būtinai pagauti tą suknastą motociklininką ar kažkas tokio. Čia truputėlį bloga vieta. Jo, jisai pabėgs, oi.
mums reikia greičiau važiuoti, kol jis nepabėgo ir nedingo iš minime, pavus labai negerai, jeigu dings. Nu gerai. Ojojoj, čia biškali per greitai. Labai atsiprašau, moterie. Čia tiesiog mes turim svarbesnių dalykų už tavo gyvybę. Oh-oh. Ojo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 j
Motociklas tikrai vertas. Viskas. Gerai. Nu ką tada, davai. Parvežom šitą turną motociklą ir galėsime ramiai džiaugtis savo užmokesčiu. Pagaliau. Kiek mes šių žmonių nužudėme? Nežinau. Daug. Gerai, pagaliau. Baigėsi stresas, svarbiausia dabar nepasirodyti į policiją labai ten kažkaip, nežinau, ne į policiją, bet būtent policijai. Ta prasme, kažkaip įtartinai, aš čia kažką padariau blogą. Aš tiesiog paprastas baikininkas, tokio žodžio turbūt nėra, bet... Ojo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 j
Nu gerai, atleisiu, visgi pravažiavai. Būčiau nušovęs. Blondinė kažkokia už vairo buvo. Nors aš nežiūrėjau į kelią, bet apkaltingim būtinai ją. Gerai, nieko. Poje pervažiuosim, mums dar liktais 900-800 metrų. Turbiausia neatsitrenkti nieką vėl. Turėjai būtinai priartėti prie tos durnos mašinos. Aš jau bijau saugojusi nuo visų čia kitų vairuotojų. Nes jie vairuoja pagal taisyklės greičiausiai, tikiuosi. Ir, nu, ką žinau. Aš ne. Tai man turėtume duoti pirmenybę. Aš kitesnis vairuotojas. Man taisyklės negalioja. Gerai. Pasitrauk atsargiai. Man dabar reikia grįžti atgal. Ir įdomu kur. Aš pravažiau. Oi. Tai per šalygą atvažiuojam, jeigu jau šitaip. Čia, ne? Aha. Tu esi psichopatas. That's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass. We can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole. Nigga, and we ain't going to neither, nigga. Oy, oy, oy. This motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover. You fucking tell him, you fucking moron! Mes tiek daug dirbom, ir dabar mes netiduosime to motociklo? Wow. Nu. Ką padarysi? Tai ką, turbūt ačiū, kad žiūrėjote, su jumis aš buvau Twisteris. Ir jeigu norite kitų epizodų, paspauskite like ir parašykite komentaruose. Nes aš čia padariau vos ne tokį testą, nes labai daug kas prašyte manęs GTA 5 story mode, kad filmuočiau. Tai jeigu nedaug surinksime peržiūrą, čia nebus labai sėkmingas epizodas, tai tiesiog bus vienas epizodas ir daugiau netęsiu. Galbūt streaminsiu, nežinau. Bet jeigu jums patiko šitas epizodas ir tikrai norite daugiau ir daug daugiau, nes šitas žaidimas tikrai labai ilgas, tai paspaudžiam like ir na to tarpo ką. Ačiū, kad žiūrėjot, su jumis aš Twisteris, sėkmės!